Ir mama spėja pabūti ir savo įsipareigojimų darbdaviui neapleidžia. Tokius darbo namuose privalumus įžvelgia Vilnietė Vaiva, kuri ir pasibaigus karantinui nemažai laiko dirba iš namų. Projektų vadove banke dirbanti moteris sako, į kabinetą grįžti neskuba dar ir todėl, kad pats darbdavys tiek jai, tiek jos kolegoms skiria išmokas, kurių pagalba darbuotojai galėjo įsirengti būtent jiems tinkamą darbo vietą namuose. Ant kėdės prie pietų stalo, tai visiškai kita yra ta darbo kokybė. Ir vis tiek, jeigu dirbi tik tai su vienu nešiojimu kompiuterį, žiūri vis ją pačiu, jauti, kad ir sprandai nelabai gerai po visos tos 8 valandų darbo dienos. Tai dėl to ir kai sprendžiau, ką man vertėtų įsigyti su ta išmoka, įsigijau monitorių ir kėdę iš tikrųjų patogią, kad galėčiau patogiai jaustis prie darbo stalo. O štai tiems, kuriems susimeistrauti geros darbo vietos nepavyko, šiandien dažnam jų tenka varstyti medikų duris ir per sukastus dantis skausmą kesti dėl netinkamos darbo vietos sukeltų nugaros ar kaklo skausmų. Aš neturiu įsirengusi vietos. Štai draudikai skaičiuoja, kad po karantino ir darbo namuose ieškančių pagalbos kineziterapeutų kabinetuose skaičiai išaugo kelis kartus. Pastebim, kad tarp mūsų klientų, kurie turi sveikatos draudimą, be visų ambulatorinių, stacionarių, įvairių tyrimų ir kitų paslaugų, vis daugėja fizioterapijos, kineziterapijos, manualinės terapijos, medicinės reabilitacijos ir kitos paslaugos. Ir iš tikrųjų mes darome prielaidą, kad tai yra susiję su pandemine situacija, kada mūsų darbuotojai ir kiti darbuotojai dirbo iš namų. Ir hibridinių darbo modelių, kada dirba tiek iš namų, tiek iš ofisų. Ir iš tiesų neretai darbuotojai nėra tinkamai įsirengę darbo vietos namuose. Tai lyginant šių metų pirmą ketvirtį su praeitų metų pirmu ketvirčiu, tai pavyzdžiui, fizioterapijos paslaugos išaugo 200%. O nepatogi darbo vieta tikėtina bus tiesus kelias pas specialistą, kuris pabandys atrasti visus per karantiną sustingusius, užsirakinusius ir sustabarėjusius taškus. Turi tokių, ar ne? Taip, matosi, kad pas jūs jau yra besiformuojanti kuprelė, kad nemažai sėdite ir reikėtų atlikti vieną kitą pratimą. Tai tokių klientų turbūt kaip aš pastaruoju metu yra didžioji dauguma, tiesa? Taip, ypač po karantino pasijautė, kad žmonės užsisėdėję yra namie ir jiem reikia daugiau mankštintis. Ar mankštos čia pakaks? Manau, būtų labai gera pradžia. Pradėti nuo tempimo pratimų, kažkiek mobilumo pratimų, atlaisvinti judesius, o tuomet galima prieiti prie sudėtingesnių pratimų. Pirmas judesys, norint atlaisvinti judesius, koks bus? Pradėkit nuo lengvų tempimų, tarkim, vieną pusę ar kitą. Taip, toliau galite prasukti pečius atgal, taip pat pirmin. Tai būtų puiki pradžia. Taip pat dažniausiai būna įsitempę krūtinės raumenis, bandykite ir juos ištempti. Ar prie durų staktos, ar naudojant kažkokius diržus, atpalaiduoti visus raumenis, kurie įsitempia nuo didelio sėdėjimo ar ilgalaikio sėdėjimo. Tai aš taip įsivaizduoju, kad tokius pratimus galima daryti jau net ir sėdint darbo vietoje, ar ne? Taip, rekomenduojama daryti nuolatinės pertraukėlės, bent kas pusę valandos valandą, pasirąžyti, pakeisti kūno poziciją ir atpalaiduoti taip raumenis. O pavyzdžiui, kėdė. Aš tikiu, kad tai irgi be galo svarbu. Ar galima taburetę arba namuose esančią kėdę, nes vis dar darbai namuose tebevyksta, pakeisti į kažkokį tokį kitokį daiktą, nebūtinai ergonominę kėdę. Kamuolys? Sunkus klausimas. Šiaip rekomenduočiau ergonominę kėdę. Nes namų sąlygom vis tiek, jeigu daug sėdite, tai pavargsta kūno raumenis, formuojasi tą vadinamą kuprelę ir to neužtenka. Reikia būtinai atlikti pratimus pastoviai ir reikėtų tada jau ergonominės kėdės. O stalo aukštis, rankų aukštis, kokia ta turėtų būti teisinga padėtis? Tai jeigu dirbate prie kompiuterio, tai kompiuteris turėtų būti akių aukštyje,
O rankos lenktos maždaug 90 laipsnių kampu, kad jums būtų patogu rašyti ar naudotis pelytę. Ir dabar jau taip labai sąžiningai pasakykite, ar pas jūs reikia eiti tada, kai jau ranką sunku pakelti, kai jau pirštai pradeda riestis dar labiau į save, ar visgi kineziterapeuto paslaugų reikėtų paprašyti šiek tiek anksčiau, kai dar jautiesi pakankamai lankstus ir tinkamai atliekantį savo darbą? Taip, reikėtų kuo anksčiau ateiti ir savo klientus mokom prevenciškai atlikti tam tikrus pratimus, jau kreiptis, kol nepradeda visiškai ten skaudėti ir paumėja tas skausmas. O aišku, žmogaus tokia priimtis, kad jis ateina dažniausiai jau kai labai skauda, bet stengiame šitą, kaip atsakyti, išmokyti pacientus, žmonės, kad reikia rūpintis tavimi iš anksto. Taigi, kol skausmas jūsų iki galo nesurietė, jau dabar galite pradėti rūpinti savimi, net ir sėdėdami darbo vietoje, kuri nebūtinai turi būti netinkamai įrengta, gali būti ir idealiai pritaikyta, bet tikrai nekenks, jei kaklą palankstysite, pasuksite ratu pečius ar kūną patampysite. Žinoma, niekada nevėlu ir pačią darbo vietą patobulinti. Specialistai sako, kad stalas kuo didesnis, tuo geriau. Taip rankos dilbiai turėtų galimybę ant stalo pailsėti. Kompiuteris turėtų būti toliau nuo krašto, kad alkūnės nekabėtų ore, nes tai sukuria papildomą įtampą kūnui, o ypač riešams. Tiesa, neretas mūsų mėgstame papiknaudžiauti ir kėdėmis su ratukais. Vietoj to, kad atsistotume ir pajudėtume, iki reikiamo objekto važiuojame. O jeigu manote, kad tokie patarimai jau nebepadės, kreipkitės į specialistus. Pas kineziterapeutą patekimo būdai yra du valstybinėse gydymo įstaigose. Tai vienas būdas, kada pacientas kreipiasi į fizinės medicinos reabilitacijos gydytoją ir tada jau fizinės medicinos reabilitacijos gydytojas siunčia kineziterapeutui. Ir kitas būdas yra, kada šeimos gydytojas tiesiogiai siunčia pacientą kineziterapeutui. Pasak medikų, šis būdas yra gerokai greitesnis, nes eilių praktiškai nėra. O pirmuoju atveju gali tekti ilgai laukti vizito pas reabilitologą. Po to jau štai labai gerai buvo.